Griūna ant parketo, pražangos nėra, tad 5-4. Į ataką metasi Jonavos Sibet ir tą kiekį ekipą išnaudoja, bei paverčia 2 taškais su pražanga. Goranas Huskičius sužaidė net 61 susitikimą ir 16 iš jų pradėjo starto penkete. Vičkauskis ieško Gorano Huskičiaus. Huskičius Geretui, Geretas laksai, reikia atlikti metimą, spėja Latvijas išmest kamulį. Ir Huskičius trečiuoju šansu Jonavos komandai pelno. Baslygas prižiūri Šeškų, Šeškaus perdavimas laksai. Huskičius prieš Zohorę. Vienas prieš vieną, gerai klaidinančius judesius čia iš savo kišenį. Tik 9 taškai skiria komandas trečiajam ketvirčiui persiritus į antrąją pusę. Huskičius prieš Urbutį. Gražiai nugarą į krepšį žaidžia legionierius ir dar vėl. Toliau ieško savųjų atakos variantų. Jonava puikus. Gorano Huskičiaus perdavimas. Dabar jau priverčia Antanas Reiką gesinti iš vieno jo. Turėtų minutės per traukėlių antro. Čia gražiai vaikšto kamuolystės. Paskutinį perdavimą kiek lietė varžovai. Neturėjo galimybės laisvas atakuoti Staniulis. Galimybė laisvas atakuoti. Pats savo susigrėl. Kiek didesnis šeimininkų atotrūkis. Reišmontas suranda Huskičių. Huskičius tarp 2 varžovų gauna bloką. Vėliau tarp 3 varžovų. Serbas Goranas Huskičius. Daug metų juo tapo FIBA čempionų lygos nugalėtojų. Prieš porą metų 2000. Ir ta atkarpa svarbiausiamis rungtynių minutėmis. Huskičius. Keičiasi perdavimai su Bičkauskiu. Kailas Mangas ten pasitiko Goraną Huskičių. Ir čia fiksuojama pražanga. Čia susilygina. O po šio metimo Goranas Huskičius yra rezultatyviausias perdavimai Bičkauskio pasirodymas. Šio vakaro rungtų. Yra užfiksuota teisingai ir pelnytai. Dar viena galimybė. Jonavos Sibet. Triukšmo lygis čia kyla ir jau pasiekė savo apogėjų. Ketvirtų baudų metimai, kuriuos mes Jonava. Dovis Bičkauskis šio egzamino neišlaikė. 5 atkovoti kamuoliai. Ir lakiai. O dabar galėtų skirti Irksai. Laksa prie jo prilipęs Urbutis, neturėjo galimybės atakuoti Latvis. Šulskis laksai, laksai iš toli, lankas išspjauna kamuolį ir Huskičius susirena, sumažina skirtumą iki 4.